Nedeficitinio biudžeto kategorija praktiškai neegzistuojanti. Dauguma šalių tikrai susiduria su problema, kad vienokiu ar kitokiu procentu išlaidos viršyje pajamas. Krizės metu, turint galvoje, kad reikia neutralizuoti ne tik pačią krizę arba suvaldyti valstybės finansus, bet taip pat ir mėginti skatinti ekonomiką, ideologinis ginčas iš viso buvo, ar kreipti dėmesį į deficitą kaip tokį, ar mėginti vis tik skatinti ekonomiką. Lietuva pasirinko subalansuotą politiką, šiek tiek paliekant ir deficitų erdvės, bet to pačiu visiškai neužgniaužiant bet kokios vystymosi galimybės. Tai ta prasme, be jokios abejonės, džiaugtis tokių deficitų negalėjome, bet manau, kad tas požiūris, kai mes dar palikome erdvės kvėpavimui, ekonomikai ir žmonėms, buvo tuo metu priimtinas.